Nu, nu, pabiškai žiūrėsim kažkur tai. Vietinį žiūrėk, nori kur ten iš viso? Nėra, už kampo pas Martinuką. Va čia aš galvoju tavo pavadinimą. Jo, tai aš atėjau. Čia išėjimas. Bet tu pažiūrėk, kaip priauga ir nu. Labas, bičiuliai. Pažiūrėkit, kokioj vietoj. Opa. Marinas Kislai kerta. Ten Vladas Rolando. Ir visiems gerai žinoma vieta. Bandysim pagauti ešerį. Štylius, aišku, kaip visą laiką štylius. Galbūt šalnelė ryte buvo, rūkas, nieks nekimba. Pabandysim ešeriuką. Ir mažas, kaip sakyt, maži svoriai. Šiandien tikutis pas mane iki 3,5 gramo ir bliuporteris iki 5. Bet pagrindė turbūt 3 gramukai bus. Nu, vienu žodžiu, kam kils klausimų dėl variklio, nes vis tiek atsiras tų vidročių, kur sakys, blia, negalima čia plaukia to, tu plaukiai su to. Tai, nu, įdėsiu skryną, dabar pamatysit, kad yra vėlgi tos pataisos ten, kur galima plaukiat su elektriniu, tai galima plaukiat ir su elektriniu, ta prasme, nu, gali būti ant laivo uždėtas variklis, bet jis pakeltas į aukščiausią padėtį. Matot, su tentuku, vienu žodžiu, viskas pagal taisyklės. Tai va, viskas bandom pagal pirmus ešeriukus. Ant lydekų. Tai čia, ai, tai jie visi lydekistai. O, krentančio. Ne, va ten tai rodė, va klotos rodo per visą žodį. Čia švaru dabar kur stojame. Užskaitysim pirmą. Zurzikinė. O, gražesnis iš karto. Пустинис. Кто-то его кирит. Ногели не припратя при только стыгал сачолима. Man čia girdysi kažkas birbė. Ką? Nu. A, tai sakau, galvojau, čia man gal vaidenasi. Tokia ramba. Gal, žinai, dabar vasara. O va čia griuviukas. Matau kažkur vietinis nuo kranto bizingerį metis. Bet šiaip tai, kaip sakyti, gyvybės tai jokios paviršiam. Nekas kaip būtų. Nu tai baltai žuvė dar biškį anksti į tos. O, kas čia buvo. Vaik tu. Kas čia. Kažką už ne, nežinau, žinok, nestandartiškai pradėjau traukti ir bet čia, žinok, aina nespurdo, bet vaikšta. Ne. Šiaip gal netgi čia pokėlį kokį, supranti. Sakau, balto žuvės nėra, bet tai nebus. Nelabai, žinok, lydekas. Šlakis koksai. Kažkokia keista žuvis, negali būti lydekas. Pėlį. Bet kaip jisai. Be jokios spurdėse, be niek. Labai piktas. Šalia. Ant krendo čia įmečiau, supranti. Toksai, žinai,
Užjaunus persimetęs, už tai keistai, supranti, nesijaučia tos. O, atsimetė. Bet man bus skaidrus. Kažkaip užsakau, kad keistai, nes už agirdį šlipsiuko. Užlipsiuko. Įmečiau, supranti, grinai, bet kaip jisai matai, ne, agirdį už. Ох, tai kaip jis čia apsipainės dar. Užgulė, išterlioja rankas. Žalia apgavyka uždėjo. Man ant atlogį gerai gerai. Pirmai... Va, prisitaikyt. Linto gražesni. Kopūstinis vėl. Kad va, žalia apgavyka supranti tą ušėdą. Vėl toks pats. O, nukryto kaip didelis. O, nevėra įvyti va, kur stovi. Kur yra, tai yra. Taigi aš čia tada, kaip vienas buvo, tai va čia ant to krašto viskas. Bet čia jau ir į gilesnę pusę galėjo, matai, giliau jos. Ai, ir kopstinis, žiūrėk. Tai vienas kavo. Galėjo, žinai, jau po truputį link giliau. Va. Keptuvė ir aš, paimčiau, jeigu pagaušiu desietką kokiu. O to iš po Kauno Marių kažkaip taip ir neparagavau. Jo, viskas, žiūrėk. Aš ant to sakau ušėdų. Ant ušėduko. Kur yra, tai žinai. Taip, kur yra. Atsilėpia, matai, va iš kart. Tai ten, žiūrėk, pradžioje jėmė. Bet čia jau giliai, ten stovi. Ten jau giliau. Kaip tu, kaip gražus. Va čia yra, matai, kur yra iš kart atsilėpia. Bet tokie visi kaip vienas. Sportiniai. Ne, ten jautės irgi, matai, kad buvo. Kur reikia atsirinkti, kur didesnė. Jo. Va, net nenukrenta. Jo, masiškai. O, čia ką nebus skutamas. Galėsiu patikinti žodžiu, tam dėti gal. Nu, jau skutamas marinas šitas. Gal netgi nufotkinsiu jau šitą. Ne, dar, nu jau, va. Nutraukėlę galima padaryti šitą jau. Matėjai, kokia silga prakalė. Įsegė lašius. Akirš. Martinuk lašius įsegė. Kokiu 2 kilų. Vėl. Žiekai eina. Bet tu žinai. Kokiu 2 kilų silkė, gerai. Ne, kaip aš, nu. Nelab. Tai pakelsiu. Aš čia blėtų. Tai virš 2 kilo šiaip, kokie 2,5 masėt. Daugiau. Jeigu taigi užkelsi, aš gal paimsiu. Nu tai va, bet... Jeigu tą kelsi. Apie 5 kilo kažkur. Tu aš ir kabinsiu į lajūką. Imsi? Jo, jo. Gerai. Priplauk tada. Ką? Priplauk. Seiryje. Ne, tai prie laivų jau užkeltus taigi, žinai, tai va, bet čia jūs nesu tokio. Jis pjaus, kai pakelsi. 0,16 flūrikas. Tai tas din, bet jisai pjaus. Jis bus įsikandęs vis. Bet šiaip pagal vidėjo, tai man ros prarijo iškart vis. Įglokia. Aha. Tai jeigu persimės per no. Lūpą viskas.
Masė jau. Masė tu belikokia, nes aš mačiau pagal... O tai rimtai, kad ilgė to paėmė ant ešerio ar įkalė kažkas? Įkalė, ne ešerio, įkalė. Taip. Ne rimtai? Taip. Tai mitas turėtų. Jūs galėtų turi. Eik, jūs vaikštų vienu drojimu. Da, kol kas taip. Šiaip tai netoli, jis niekur ne... Bet jūs tai matos, kad ne, net nepasibaidė dar. Jis turi ravoką duodą. Jis patryja, ne. Nu, daužo, žinai. Tum. Kaip ten sako, tegu svyla, o ne... Reikės keis sangą, būs įimsi. Pakeisi sangą. Per dydį, labai brema didelį, sakau, didesnį negu tada nevėžį. Nors va čia jis prie pats ir... Šiaip tai yra, kol kas, žinai, ramiai vaikšto, bet... Ja, pirmą šprim paimti, jeigu kelsiu. Aš tai galis pradėti daužyti, spjauti. Bus pasibaidys. Taip. Pavau, žinai. Tai tu greičiau, nes gali to jau būt pokšt. Aš kone toliau nepalauk čia. Svarbu, kad nebūtų ČP kokia. Bet fakta, kad būtų nukandys, jei būtų nukandys. Nu, šiaip tai jau, taip. Nebent pasidaužyt viršui. Nu. Bet tai priema, kad... Sakau, didelis, va kas yra. Gerai. Kas gerai. Būtų atsipar... Ai, va, viso. Nu, nufilmavai. Nu, va, bet toks ešeriukas, bet taip spaudė, kad... Matai, kokiai pėja ešerytas. Ne. Ne, matai, žinai, kas yra, va, žiūrėk, už... Kablys į vidų, už, nu... Daugiau, kai gal 2,5 kokių. Bet, žinok, traukia ir jisai įryja dar. Nu. Granai, bet traukia dar jisai įryja. Taip, bičiuliai, padarysim perekūrą. Kimba, bet mažiukai. Daug, bet maži. Nu, ir žodžiu, laukiam, randasi debesiukų, randasi vėjas. Gal ir pradės kipt. Ten kažkas tai šiaip kolektyvo nemažai jau. Kaip visada, kaip sakant, 10 laivų, o salačiai duodasi. Vienu žodžiu, bet didelių ešerių nėra. Kol nėra, pavalgysim mes. Marina savo pasipjaustęs jau, o aš turiu... Vėl, kaip ir anąkart minėjau, anąkart ką mes bandėm elniuk, ne elniuką, stirniuką, ne, tai šiandien va turiu elniuką. Elniuką, konserviuką iš Kymanto, tai va kaip ir minėjau, kas norit, ar nusipirkti, ar tiesiog savo mėsą žuvį, iš savo mėso žuvies, kad padarytų jums konservų, tai galit kreiptis. Pas Kymantą kontaktus paliksiu po video aprašyme ir nerašykit man į messengerį. Nu, tarsime, man nerašykit, rašykit tiesiai Kymantui. Jisai viską, nu, kaip sakant, su jo viską ir susiderins. Šiandien aš jau rimtai pasiruošęs, komplektą dar neusisakiau Marienai, bet pasiėmiau mažą šakutį. Jo, pasiėmiau šiandien aš, kiek galima su pirštais. O, net atšylės ant sulūtis beveik. Salačiai duodasi. Su šakutė tai vyrukas kitas reikalas. Pavalgysiu mes gal ir ešeriai pradės valgyti. Pradžiai krevės pakyvo mane. Pradės judėti. Nu, mama, žinau, gali. O vėjukas kyla, miškiai. Raudo.
Ralgo. Čia sala išlindus. Iš savo progos neišnaudojau ir likau be ašio. O, užgulė, važiuok, matai per visą metimą. Jei, žinok, toksai skutamas, netgi bando spaus, pažiūrėk. O, kad tu jokauji, šiaip lengvai. Žinok. Koksai. Nu jo, dupiam. Rasko. Jo. Per visą tenai. Nu, bet va, be, kaip sakant, užgulė. Jau gražesnės? Užgulė irgi. Nu, skupa, čia vat kažkur tai. Yra gražiai, irgi va, matai, toliau, ten va kažkoks kraštelis. Jas man irgi per visą metimą. O. Gražus, irgi 200 praktiškai, su dryžiukais, jo, bet geras, jau, pagal šiandieninius standartus jau geras. Pavieniai, čia tokia, o, krentam, čia žiūri valą, prašau, jie geras vėl. Prieš lydekistus. Ir visą metimą jį napisim. Va, čia kažkur reikia vis noriu. O tai iš tos į tą įsekliuką gal pra... Užmečiau žiūriu, valas tempi, super galas. Gal šapalas? Žiūrėk. Čerpoka gal? Kokiu dosyvyje, nu. Čerpoka imt ar, nu, taip. Nu. Pirmą tik mačiau, kad dasyvyt. Jo, tik visą dieną kalbėjom, kad čia niekad nedasyvė. Aš ir dasyvėjau. Bet matėjau dar kokių 5, tai bent jau. Visi tik normalus. Aš turiu voblių ir pasiėmė, iš tikrųjų. Aš irgi turiu, aš ir mepsą, aš viską turiu, bet... Gal pramės pabandyt mepsą kokį užkabyt. Gal būtų lembo, kad? Nu. Taip man krendo čia. Taip, kad ant džigrygo pakšt. Taip, tu pažiūrėk, moja čia. Normalus. Nesivė. Ja. Tai yra tik prie dydžių. Atrodo, kad tam prūnė galvoj. Nu, atrodo, kad tu. 200. O, galima reikia padaryti. Taip, man tuo. Blia, šiandien jau kaip man nukando. Reakcija. O, matėk, kur maslas su tokio bankio, jo. Ir geras svarbiausiai. Antrų metimų. Na, čia, žinok, reikės... Ar reikės... Čia yra poko kažkokio, tai. Nu, gal. Nematau, kaip jisai, kas per žuvis nematau. Ne, viskas gerai, piktas labai. Labai piktas tik tai buvo. Labai tiesiog piktas buvo. Kas geras, nu, du tam. Bet su tokio bankė. Jie daug, ten rodė čia. O. Galėjo irgi? O civijo, žiūrėk, žiūri dar koksai.
Va, žiūrėk, stoj, va, va, bandykime. Taip, pap, čia, va, va, prie ešerio. Va, didesnis. Tai čia, kad tu nemat. Ai, tu ne čia. Kur ne? Taigi po ešeriu buvo. Vis nuplaukė dabar iš šono. Žlogo, tu matai jį? Ai, matai tavo iš šono, kaip žiūrint, gal. Didesnis už tą buvo. Va, paims, jeigu žiūrint. Kaip domų dalykinė? Nu, man jau, vis. Gražus. Nu, mes vien tokie. Kus tai drebino tavo kalzantė ta. Gal dar atsivėje neteina? O, pažiūrėk, burys. Kur penkių žiūrkų? Ai, matai, pabėga, vėma jie. Ta. O šitas nepabėga. Kur, jo, tokias reikia gal. Kuo tu, kukų? Gerkliai. Tai yra dalekė, kad yra kimba. Čia tikrai nebuvo viena pagauna, o yra jų tiesiog. Palauk, iš tų. Kur tu? Bet kaip aš tos... Nesidėjau apgavykinių tų fišapinių, tie ir... Na, aš dėl. Žaliam bavyti. Kuo, bet kiek tu rimtai buvo vasarą, vien voratinkliai. Jo, jo. O, galvoju, kas čia? Nu. Tikšt kažkas tai. Dabar aš patreškysiu. Čia nosį krapštovų, supranti, varatinklį valau. Važiuoja jau čia, man. Ant to, ant vežiuką uždėjau apgavykinį. Taip. Atid... Sako, atiduok spinigą. Kažkaip tai čia man truputį... Ne, nu. Ai, su. Sako, atiduok... O, spinigą. O, tiek šito šitas. Supranti, pum tik tai. Jo. Tai tau iš ten. Aš ten. Lyg tik tai. Man dar tikėjo papaimt. Kur tu? Kur šia dažasi kokie? Užlinko tas. Baisulyniai. O čia nuotrauką padaryti. Baisulyniai. Pat įdomu, kad ką. O, ava. Ant keičiuko. Polikranta, bet čia panašu, ne? Panašu. Lydekas? Jo. Pagal bankę ir... Ir pagal viską. Jis vis tiek turi nukast kokį. Dink, dink, bet nežinau, kaip sakyti, silkė. Silkė, bet... Oi, kaip pratraukė net. 5 centimetrus dar. Nu va, bičiuliai, viskas. Krante, susipakavom vakaras, atsirovėm. Normaliai iš tikrųjų, kaip visada, į rūkyklėlę, į porą rūkyklėlių parinkom tų tokių po 200 gramų. O šiaip viskas super. Ešeriai kimba, oras šyla. Spalio 5 diena šiandien. 10 šilumos ir kitą savaitę dar šilčiau bus. Žiūrėsim kitą savaitę. Gal dar geriau kaip ir didesnė. O tam kartui, manau, tiek vis laiką tributikos užėjom pasižiūrėt. Vienas kitas laikas už tos tom pačius ir vis laik. Norit žinot, kur taip gerai kimba, jungitės. Žinot, kur vėlgi norit skanių konservukų, kreipkitės pas Kymantą, ne pas mane, pas Kymantą. Rašykit Kymantui. Paliksiu Facebook'o profilį aprašymę. Ir tam kartui tiek. Okay.